Jau 14 kartą studentai ir ne tik vienam vakarui pamiršo studijų rutiną bei susirinko kitų statybos ir architektūros fakulteto studentų atstovybės statius organizuojamame gitarų vakare. Šiais metais renginys įvyko lofte Gargaras, o jaunieji talentai galėjo laimėti puikių prizų. Viskas prasidėjo prieš 14 metų, kai Donatui patiko groti gitarą, o Mindaugui patiko klausytis. Tai jie nusprendė statybos ir architektūros fakultete surengti pirmąjį gitarų vakarą. Kas tokie buvo Mindaugas ir Donatas? Statybos ir architektūros fakulteto studentai, kurie buvo mums seniausiai žinomi atstovybės nariai. Šiemet dalyvauja daug jaunų atlikėjų. Ko tikitės? Geros muzikos šį vakarą. Koks yra pagrindinis prizas? Yra du pagrindiniai prizai – įrašų studija bei gitarijos įsteigta gitara. Kuo turi pasižymėti nugalėtojas, kuris laimės tos prizus? Vienas turi patikti publikai, kitas turi patikti komisijai. Kaip visuomet, pirmenybė buvo teikiama netrastiems atlikėjams, kurių dauguma dar visai neseniai savo gyvenime atrado muziką. Sakykit, kaip atradot muziką? Aš atradau į muziką nuo pat vaikystės, su ją augu ir taip, kaip matote, groju. Netyčia radęs palėpėje gitarą. Kas jūsų įkvėpėjai? Įkvėpėjai? Patys. Patys savo. Kokie yra trys atributai reikalingi grupiai, save gerbiančiai roko grupiai? Būgnai, gitara ir bosas. Ir dar mikrofonas vokalui. Tikitės laimėti prizą? Mes nesitikime, mes norime ir žinome, kad laimėsime. Renginio metu netrūko ne tik geros muzikos, bet ir smagių žaidimų. Nuo vakaro programą triukšmingai vainikavo grupė Skyders.